Rusijai surengus dar vieną ataką, Ukraina teigia atrėmusi naktinį dronų išpuolį. Nors vakarų ekspertai skelbia, kad Kremliui baigėsi ginklų arsenalas, paramos Maskva suskubo ieškoti Pekine. Prezidentas sieks dar labiau mažinti atskirtį tarp visų visuomenės grupių, pagrindinis dėmesys pensininkams. Norime, kad pensija toliau didėtų spartesnių tempų negu vidutinis darbo užmokestis. Mažus vaikus auginantys viešojo sektoriaus darbuotojai nuo kitų metų galės dirbti trumpiau, bet ar tai paskatins iš vaiko priežiūros atostogų grįžti anksčiau abejojama. Tėveliai susiduria su tuo, kad neturi kur vaikų palikti. Pasaulis gedi visų laikų futbolo karaliumi tituluojamo Brazilijos futbolininko Pelė. Labas vakaras, aš Jovita Vitkauskė, eterė Panorama, kviečiu žiūrėti. Ukraina antrą dieną Rusijos apšaudoma iš oro, vakar paleidus kone 70 raketų, šiandien Rusija surengė iranietiškų dronų išpuolį. Ukrainos kariuomenė teigė visų 16 dronų numušusi. Per kitą Rusijos ataką Černihive ir Charkive žuvo 3 žmonės. Nesibaigiant atakoms, Vladimiras Putinas kviečia Kinijos lyderį pavasarį apsilankyti Maskvoje ir teigia norintis glaudesnio karinio bendradarbiavimo su Kinija. Pekinas kol kas nesiryšta tiekti ginkluotės Rusijai. Ukrainiečiai pamažu skinasi kelią į Kreminą, strategiškai svarbų miestą Luhanske. Per savaitę, sako čia kovojantys Ukrainos kariai, pavyko pasistumėti pustrečio kilometro. Jei išlaisvinsime Kreminą, sustabdysime Rusijos kariuomenės logistinį kelią į Rubižnę, Severodonecką ir Lisičianską. Atsirastų galimybė įveikti jų gynybą Luhansko srityje. Kremina nedidelis, bet strateginis miestas. Tankų įgulos vadas tikina nenorintis išalusio konflikto. Tokia pauzė tik padėtų Kremliui apsirūpinti dronų ir raketų arsenalu, kuris prieš Ukrainos infrastruktūrą ir civilius masiškai naudojamas antrą dieną iš eilės. Rusijai vakar surengus vieną didžiausių oro išpuolių nuo vasario, nuo laužų surinkti nespėjo Kyivo gyventojai šią naktį ir vėl turėjo slėptis. Rusija paleido 16 dronų iš šiaurės ir šiaurės rytų. Ukrainos oro gynyba sako visus juos numušusi. Apie aukas nepranešama, bet numušto drono dalis apgadino pastatą sostinėje. Čia buvo vaiko kampas. Jis čia ilsėjosi ir žaidė. Zelenskis perspėja. Kremlius nori, kad ukrainiečiai naujosius metus švestų tamsoje. Artimiausiomis dienomis atakos gali kartotis. Po vakarykščio išpolio Kremliui paleidus maždaug 70 raketų, didžiuliai elektros sutrikimai fiksuoti kone visoje Ukrainoje. Žuvo 3 žmonės. Situacija itin sudėtinga Kyive, Odesoje, Chersone, Vinicoje ir Užkarpatėje. Tačiau tai niekis palyginti su tuo, kas galėjo nutikti, jei ne mūsų didvyriškos oro gynybos pajėgos. Charkive nuolat kaukiant oro sirenoms, požeminėse metro stotyse žmonės gyvena nuo vasario. Stotis tapo palapiniu miesteliu, kuriame šiomis dienomis bandoma bent kiek atspindėti šventinį laikotarpį. Bet miesto valdžia nori žmonės iškeldinti į oficialias slėptuves. Slepiame šį 10 mėnesių. Sirenos kaukė ne tik naktimis, jos kaukė visą parą. Bet kurią minutę gali būti surinktas išpuolis. Nuo Belgorodo iki Charkivo raketa atskrenda per 40 sekundžių. Kaip žmonėms pasislėpti? Minskas teigia numušęs Ukrainos oro gynybos raketą S-300, kuri per masinę Rusijos ataką galėjo paklysti Baltarusijoje. Režimas tai vadina Kyivo provokacija. Patys Ukrainos pareigūnai nei patvirtino, nei paneigė, kad raketa galėjo būti paleista Ukrainos oro gynybos. Lietuvos prezidentūra situaciją palygino su incidentu lapkritį Lenkijos pasienyje su Ukraina. Kai pamasinės atakos vakarų Ukrainoje, Lenkijos pasienio kaime nukrito iš Ukrainos atskriejusi oro gynybos raketa. Ir sako, kad tai masinių Rusijos atakų pasekmė.
Analitikai vakaruose pabrėžia, kad Kremlius išeikvojo savo didelio tikslumo ginklų sistemų arsenalą, bet Putinas karinės paramos žvalgosi Pekine. Putinas Kinijos komunistų partijos lyderiui kalbėjo apie abiejų šalių pastangas pažaboti vakarų įtaką, pareiškė norintis stiprinti karinį bendradarbiavimą. Kinijos produktai keliaujantys į Rusiją jau ir taip gerokai sumažina ekonominių vakarų sankcijų poveikį Kremliui. Pagal šių metų rezultatus Rusija tapo pirmaujančia šalimi pagal naftos eksportą į Kiniją. Si Jinpingą Maskva kviečia pavasarį į Rusiją atvykti valstybinio vizito, kai pastarasis pabrėžia, kad kelias į derybas dėl taikos Ukrainoje nebus sklandus, o Kinija esą laikysis objektyvios ir sąžiningos pozicijos šiuo klausimu. Ukrainai daugiau ginkluotės tiekti ragina NATO generalinis sekretorius. Dar svarbiau Jenso Stoltenbergo teigimu, kad jau pasiusta ginkluotė turėtų užtektinai amunicijos ir atsarginių dalių, nes jų poreikis Ukrainoje milžiniškas. Pavyzdžiui, Zaporižios regione ukrainiečių kariai naudoja haubicas iš Estijos kartu su sviediniais iš Amerikos ir Suomijos. Prezidentas sako, kad norint mažinti gyventojų atskirtį, pirmiausia reikia didinti pensijas. Jos, pasak Gitano Nausėdos, turėtų siekti bent pusę vidutinio atlyginimo. Prezidentas ragina vyriausybę maisto kainas mažinti, trumpinant tiekimo grandines. Premjerė Ingrida Šimonytė sako, kad dėl to dirbama, tačiau vien ši priemonė kainų nesumažins. Nausėda nepritarė ir kitai valdančiųjų iniciatyvai mažo kiekio narkotikų dekriminalizavimui. Kai kam naujieji metai ir nauja pradžia. Norėtumėm pagaliau nusipirkti namą, kad turėt savo kažką tai ir tęs šeimą. Tačiau pagrindinis noras tiesiog gyventi geriau nei šiemet. Geresnių, lengvesnių ir kad santarvės būtų. Kad geresni metai bus negu šitie buvo. Apie lūkesčius ir planus kalba ir prezidentas Gitanas Nausėda. Jis LRT radijoje atsakinėjo į klausytojų klausimus. Kas yra gerovės valstybė? Gerovės valstybė yra, jeigu taip labai trumpai ir aiškiai pasakyti, atskirčių mažinimas. Atskirčių tarp skirtingo amžiaus gyventojų grupių, seniorų ir darbingo amžiaus gyventojų. Atskirčių tarp regionų mažinimas. Nausėda skaičiuoja, vidutinė pensija turint stažą nuo 364 eurų 2019 metais, kitą met auks iki 575 eurų. Ir dabar ji tebėra maža ir mes norime, kad pensija toliau didėtų spartesnių tempų negu vidutinis darbo užmokestis. Ji turėtų pasiekti na vidutinę pensiją sudaryti maždaug 50% vidutinio neto darbo užmokesčio. Vidutinė alga į rankas dabar kiek daugiau nei 1100 eurų. Vis dėlto klausytojai daugiausiai skambino pasakyti, kad gauna daug mažesnės pensijas, nei įvardyja prezidentas. Mano pensija 301 euras. Nu dabar dar vyrelio prideda 32 eurus. Prezidentas sako, kad seniorai ir infliacija jaučia dar labiau, kai didžiąją dalį pajamų jiems tenka skirti maistui. Tiekimo grandinių trumpinimas arba vadinamosios trumposios grandinės, kuomet mes ten, kur gaminame, ten ir parduodame. Tikrai čia nemažai gali padaryti ir pačios savivaldybės, tik tai deja, kol kas jos pakankamai paskatų iš centrinės valdžios negauna. Tikrai žinau, kad Žemės ūkio ministerija labai daug yra investavusi ir pastangų, ir sprendimų į tiekimo grandinių trumpinimą. Man tik tai vieno dalyko turbūt norėtųsi, kad šitomis aplinkybėmis, kada yra aišku, dėl ko mes išgyvename tokį maisto kainų šoką, o tai visų pirma yra susiję su karu Ukrainoje, kad na, tokie paprasti sprendimai, kurie atrodytų, kad nieko čia nekainuoja ir labai lengvai padarom ir staiga kažkaip imtų ir stebuklingai pakeistų tendencijas, kurios yra globalios, na, tokių lūkesčių tiesiog nereikėtų formuoti. Gyventojams skundžiantis, kad sudėtinga patekti į gydymo įstaigas, prezidentas ragina ten mažinti biurokratiją. Žmogus turi labai aiškius simptomus, kurie turbūt labai aiškiai rodo, kad reikia kreiptis į vienokį ar kitokį gydytoją ir galbūt kitą kartą ta tarpinė grandis šeimos gydytojas nėra reikalingas. Nausėda sureagavo ir į vieną daugiausiai diskusijų kelintį valdančiųjų siūlymą, mažo kiekio kai kurių narkotikų dekriminalizavimą. Šiuo metu nepalaikau, nes manau, kad mes tikrai kol kas pralaimime kovą su narkotikų plitimu mūsų mokyklose, narkotikų plitimu tarp mūsų jaunų žmonių, kurie yra mūsų valstybės ateitis. Prezidentas sako, kad prieš dekriminalizavimą reikia šviesti jaunimą ir taip užkirsti kelią tokioms medžiagoms plisti. O dienos temoje pokalbis apie praėjusius metus su premjere Ingrida Šimonyte 21 valandą.
Nuo naujųjų viešojo sektoriaus darbuotojams auginantiems vaikus iki 3 metų nustatoma sutrumpinta 4 dienų darbo savaitė. Nors toks sprendimas priimtas siekiant paskatinti tėvus anksčiau grįžti iš vaiko priežiūros atostogų, darbuotojų atstovai tuo abejoja. Šiuo metu Vilniaus savivaldybėje 70 darbuotojų augina vaikus iki 3 metų. Nuo sausio 1 dienos jie galės dirbti ne 5 darbo dienas kaip įprasta, o 4. Girdėjus iš kelių kolegų, kad jie planuoja grįžti nuo naujų metų, kurie augina vaikučius iki 2 metų arba iki 3, tai manome tikrai pasinaudos ir taip tiesiog lengviau įsilies į tą darbo rinką. Galimybę per savaitę dirbti 32 valandas, kol vaikui sukaks 3 metai, galės pasinaudoti ne tik Vilniaus savivaldybės, bet ir kiti viešojo sektoriaus darbuotojai. Pasak valstybinės darbo inspekcijos, pasirinkus trumpesnę darbo savaitę, užmokestis tėvams nekis, o dirbti 4 dienas galės tik vienas iš tėvų. Galimi keli scenarijai. Pavyzdžiui, vienas iš tėvų naudojasi vaiko priežiūros atostogomis, o kitas tuo tarpu gali naudoti sutrumpintą darbo laiko normą. Arba tas tėvelis, kuris naudojasi vaiko priežiūros atostogomis, anksčiau gali grįžti į darbą ir nuo jo grįžimo momento būtų taikoma sutrumpinta darbo laiko normai. Tačiau ne visi pokyčius vertina teigiamai. Darbdavių konfederacijos prezidentas Danas Arlauskas išvelgia ir kitų užmojų. Politikai, matydami, kad artėja savivaldos rinkimai, iš tikrųjų labai patogus toks metas kažkaip pamaloninti tą savo pastovų rinkėją. Sako, va, dabar viešajam sektoriui mes darome eksperimentą, nes kažkur Islandijoje tai pasiteisino, nors nėra jokių įrodymų, kad tai yra pasiteisino. Darbdavių konfederacijos prezidentas sako, taip pat abejojantis, ar 4 dienų darbo savaitė paskatins darbuotojus anksčiau grįžti iš vaiko priežiūros atostogų. Tokiais tikslais dvejoja ir profesinių sąjungų konfederacijos pirmininkė Inga Ruginienė. Tėveliam, kurie jau yra darbo rinkoje, kurie dirba, tai bus palengvinimas prižiūrėti mažus vaikus, tačiau jokių būdų nepaskatins grįžti iš vaiko priežiūros atostogų. Kodėl? Todėl, kad čia yra kertinė problema, kuomet tėvelis susiduria su tuo, kad neturi kur vaikų palikti. Kaip rodo darbdavio ID atliktas tyrimas, daugiau nei pusė tėvų ne tik negrįžta anksčiau iš vaiko priežiūros atostogų, bet apskritai neketina to daryti. Specialistai pastebi, kad tai nutinka dėl menkos komunikacijos ir darbuotojų nesuteikiamų galimybių kelti kompetenciją. Taip pat ypač svarbi tampa atlygio peržiūra. Vaiko priežiūros atostogos esantis darbuotojai dalinosi, kad atlygis yra opi problema, nes darbdaviai yra nelinkę peržiūrėti arba siūlo grįžti į tą patį atlygio lygį. Padarius kelių metų pertrauką pasikeičia atlyginimo situacija darbo rinkoje ir darbuotojai tiesiog, jei jų atlyginimas nebuvo peržiūrėtas 2 metus, 4 metus ar kitą laiką, jie ima žiūrėtis, ką gali pasiūlyti rinka. Specialistų manimų visų pirma vertėtų koncentruotis į esamas problemas darbovietėse ir tik tada svarstyti apie vaiko priežiūros atostogų trumpinimą. Dėl Kinijoje sparčiai plintančio koronaviruso kai kurios valstybės pradėjo taikyti griežtesnės priemonės atvykstantiems iš šios Azijos šalies. Europos Sąjungos sveikatos agentūra teigia, kad nepaisant užsikrėtimų koronavirusų šuolio Kinijoje, privalomos keliautojų šios šalies COVID patikros nėra būtinos. Tačiau artimiausiomis dienomis Europos komisija pateiks rekomendacijas dėl atvykstančių iš Kinijos. Pasak sveikatos apsaugos ministerijos, jų bus laikomasi ir Lietuvoje. Iš Kinijos į Milaną šią savaitę nusileidus 2 lėktuvams padarius testus, beveik pusiai keleivių nustatytas koronavirusas. Ta situacija, kuri dabar yra Italijoje, šiek tiek primena buvusią situaciją prieš kelis metus, tai yra toks déjà vu. Italija, nelaukdama bendrų ES sprendimų, pirmoji įvedė ribojimus. Italija jau priėmė sprendimą testuoti visus privalomai atvykstančius iš Kinijos ir keliaujančius tranzitu. Tai toks sprendimas pirma buvo įvestas Lombardijoje, kaip regiono sprendimas, ar ne, tas regionas, kuris labiausiai nukentėjo nuo pandemijos, kur prasidėjo realiai pandemija Europoje. Italija siekia, kad ribojimai atvykstantiems iš Kinijos būtų priimti visos ES lygmeniu. Tačiau kol kas rekomendacijų dėl ribojimų nėra. Lietuva, pasak sveikatos apsaugos ministerijos, pati imtis kokių nors priemonių nesirengia. Juolab, kad ir atskrendančių iš Kinijos nėra daug. Sausio mėnesį gali intensyvesnis būti turistų srautas iš Kinijos, nes ten prasideda
naujieji metai, atostogos ir gali būti daugiau keliautojų. Tai būtent dėl to, kaip minėjau, per artimiausias kelias dienas Europos komisija atsiūs šalims rekomendacijas dėl būtent dėl vykstančių asmenų į Kiniją ir taip pat dėl atvykstančių asmenų iš Kinijos. Pasak Ščeponavičiaus, Europos komisija šalims rekomendavo intensyviau vykdyti sekoskaitą, kad būtų aišku, kokios COVID-o atmainos vyrauja. Kol kas atskridusiems iš Kinijos Europoje naujų atmainų nenustatyta. Mokslininkų bendruomenėje vyksta labai intensyvios diskusijos, kad na, toksai Kinijoje beprasidedantis ir, sakykime, na, sunkiai prognozuojamas atvejų augimas, jisai gali sąlygoti naujų atmainų atsiradimą, kurios, na, vėl mes nežinome, kokios jos bus, jos gali būti ir labiau užkrečiamesnės ir sąlygoti sunkesnė klinikinė eiga. Pasak profesoriaus, tai, kad Kinijoje atlaisvinus suvaržymus gali būti toks užsikrėtimų šuolis, buvo aišku dar pavasarį. Per dieną fiksuojama maždaug po 30 tūkstančių užsikrėtimų, todėl Stankūno teigimu suprantama, kad per COVID-ą viena labiausiai nukentėjusių Italija pirmoji Europos Sąjungoje pradėjo taikyti ribojimus atskridusiems iš Kinijos. Ar Lietuvai reikėtų tokį variantą svarstyti. Aš manau, kad tikrai reikėtų apie tai galvoti, bet ar tai, tą dalyką jau rekomenduoti ir įdiegti, tai tikrai negalėčiau šiuo metu atsakyti, nes Lietuva paprasčiausiai neturi tiek daug tų ryšių su Kinija. Ribojimus atvykstantiems iš Kinijos bei Italijos įvedė ir Jungtinės valstijos, Japonija, Indija, Taivanas. Visiems atskridusiems privalomi testai, jei įsteigiamas, 7 dienas teks izoliuotis. Be to, Japonija sumažino lėktuvų reisų į ir iš Kinijos. Apie ribojimus svarsto Nyderlandai. Ekonomistai sako, finansų ministerijos parengtas naujas nekilnojamojo turto mokestis gali paskatinti žmonės vis keisti deklaruotą gyvenamąją vietą. Apie 200 tūkstančių namų ūkių Lietuvoje turi po kelis būstus. Pagrindiniu vertėtų nurodyti tą, kurio būsto vertė didžiausia. Finansų ministerija galimo bumo deklaruojant skirtingus adresus neprognozuoja. Sako, gyvenamoji vieta svarbi dėl kitų dalykų, pavyzdžiui, darželio ar mokyklos. Mėnesio pradžioje finansų ministerija paskelbė, kaip siūlys apmokestinti nekilnojamą į turtą. Mokestis priklausytų nuo savivaldybės, kurioje žmogus deklaravęs gyvenamąją vietą nekilnojamojo turto vidurinės vertės – medianos. Tačiau tai galiotų tik pagrindiniam gyvenamajam būstui. Kitam turimam mokestis gali būti skaičiuojamas nuo visos objekto mokestinės vertės. Ekonomistų teigimu, tada deklaruoti gyvenamąją vietą labiausiai apsimokėtų būste, kurio vertė didžiausia. Tai kalba eina apie tuos asmenys, kurie jau dabar turi įsigiję visą krūvą objektų ir tik tai galvoja, vat, kur užregistravo, sakykime, reiškia savo tą pagrindinę gyvenamąją vietą, aš labiausiai suekonominčiau šito mokesčio mokėjimo. Kai deklaracijos vietą pakeisti, iš esmės nieko nekainuoja ir yra labai paprasta tą padaryti internetu, tai beveik nebejoju, kad tokių norinčių susitaupyti nekilnojamo turto mokestį tikrai bus. Ir finansų ministerija gali būti, kad nusteps surinkusi gerokai mažiau pajamų negu planavo. Finansų ministerija skaičiuoja, kad per metus iš nekilnojamojo turto mokesčio pavyktų surinkti nuo 18 iki kiek daugiau nei 100 milijonų eurų. O ar keisti deklaruotą gyvenamąją vietą apsimokėtų, sako atsakymė raštu, įsivertins patys žmonės. Deklaruotos gyvenamosios vietos pasirinkimas veikiausiai sietina su viešųjų paslaugų gavimu. Pavyzdžiui, deklaravus gyvenamąją vietą X savivaldybėje, ten švietimo paslaugos gautų vaikai. Keistusi balsavimo teisė, balsuoti galima už tos apygardos politinės jėgas ir politikus. Be to, gyvenamosios vietos deklaravimas suteikia teisę į kitas viešas paslaugas – socialinę paramą, išmokas. Registrų centro duomenimis bent 200 tūkstančių namų ūkių Lietuvoje turi du ir daugiau būsto vienetų. Tai manau, kad didžioji dalis tų būsto vienetų yra toje pačioje savivaldybėje. O tai reiškia, kad tada galima viename būste galbūt vienam namų ūkio nariui būti registruotam, kitame būste kitam šeimos nariui, jeigu dar tai kartais nebūtinai jungtinė nuosavybė ar ten dalinė nuosavybė. Ir tada net nėra prarandamos nei tos socialinės garantijos, nei darželiai ir panašiai. Ministerija sutinka, kad gali padaugėti pilnamečiams vaikams perrašomo dovanojamo turto. Bet sako, mokestis tokiam turtui būtų neskaičiuojamas tik tada, jei neviršytų tos savivaldybės medianos.
Ekonomistai priešingų nuomonių, kas neskatintų žmonių gudrauti. Arnoldo Antanavičiaus teigimu, paprastas, lengvai apskaičiuojamas visuotinis nekilnojamojo turto mokestis. Visas turtas būtų apmokestinimas, tada nebebūtų jokios prasmės kažką skaidyt ir kažką mažintis. Lengvatų, kaip įmanoma, mažiau arba iš viso jų atsisakyti, nes tai neturėtų būti kažkoks socialiai orientuotas, perorientuotas mokestis. Bet Algirdas Bartkus įsitikinęs visuotinis mokestis rinkai kainoms nieko neduotų. Kam mes uždėtume tą mokestį? Mes tą mokestį uždėtume nepasiturintiem visuomenės sluoksniui. Tam nepasiturinčiam visuomenės sluoksniui valstybė kūrė įvairias perskirstymo programas. Tai reiškia, mes juos taip remiame, jiems jų vaikų maitinimas yra remiamas, jie patys gauna visokias išmokas, kompensacijas dėl šildymo ir panašiai. Tai čia gaunasi, žinokite, jau nebesusipratimas. Finansų ministerija numato, kad mokėti nekilnojamojo turto mokestį reikėtų 2026-aisiais. Skaičiuojamas jis būtų už 2025-uosius, jeigu tik Seimas jį teisins. Prezidentas vetavo ūkininko ūkio įstatymo pataisą sugriežtinusią sodybų statybas. Pasak Gitano Nausėdos pataisų idėja gera, bet dėl to negali kentėti tie, kurie iš ties ūkininkauja. Jis pateikė siūlymus, kurie turėtų padėti atsižvelgti į tikrųjų ūkininkų interesus, bet užkirstų kelią piknaudžiauti. Praėjusią savaitę Seimas leido ūkininkams statyti sodybas, jeigu jų dirbamo žemės klypas nemažesnis nei 2 hektarai ir iniciatorių nuomonė nebeleidžia. Leisti piknaudžiauti fiktyviai registruojant ūkininko veiklą, statyti sodybas gražiausiose vietose prie upių ar ežerų saugomose teritorijose. Nuo sausio Lietuvoje taps legalus medikamentinis abortas. Nepageidaujama nėštumą norinčios nutraukti moterys jį galės atlikti iki 9 nėštumo savaitės. Dalis medikų tai vadina žingsniu į priekį. Toks nėštumo nutraukimo būdas daugelyje Europos šalių prieinamas jau seniai. Kiti medikai pasigenda dėmesio gimdyvių psichiniai sveikatai, nuogąstauja dėl medikų sąžinės laisvės užtikrinimo. Šio kambario sienos girdi daug istorijų, sako krizinio nėštumo centre dirbanti psichologė. Moteris čia kreipiasi dėl neplanuotų, ankstyvų ar vėlyvų nėštumų, todėl neišvengiama ir aborto temų. Atėjusios čia moteris ateina su dvejone. Mano kaip psichologės ir tikslas pabūti kartu su moterimi ir pamatyti platesnį. Ar ne iš visų pusių apsvarstyti variantus. Kas moteriai būtų priimtina, ar jis suvokia, jeigu tai bus medikamentinis abortas, ar suvokia to vaisto veikimo principą. Nuo sausio medikamentinis abortas Lietuvoje taps legalus. Lig šiol moteris galėjo rinktis tik chirurginį nėštumų nutraukimą. Norėdama rinktis kitą būdą, kai nėštumų nutraukimas primena persileidimą, moteris pirmiausia turės kreiptis į gydytoją akušerį ginekologą. Tai bus galima daryti iki 9 nėštumo savaitės. Pirmiausia, gydytojas turi steigti visą informaciją susijusią su šios procedūros atlikimu. Ir tuomet, jeigu pacientė vis dėlto priima sprendimą nutraukti nėštumą vaistiniu būdu, tuomet gydytojas išrašo receptinį vaistinį preparatą. Pasak sveikatos apsaugos ministerijos ir specialistų, Pasaulio sveikatos organizacija šiuos vaistus yra įtraukusi į svarbiausių medikamentų sąrašą. Šitas metodas yra paprastesnis ir saugesnis palyginus su chirurginiu nėštumo nutraukimu, kadangi nereikia chirurginės intervencijos, nereikia narkozijos, mažesnė komplikacijų rizika. Pasak gydytojų, iki šiol moteris teiraudavosi dėl galimybės atlikti medikamentinį abortą, nes žinojo, kad daugelį Europos šalių tai prieinama. Galbūt moteris ir gaudavo tos vaistus nelegaliai kažkur, niekas to nežino, bet nelegaliai tai nereiškia gerai, tai yra pavojinga, o dabar, jeigu tai yra legalus metodas, tai jis yra ir saugus. Pasaulio gydytojų federacijos už žmogaus gyvybę valdybos narys Virgilijus Rudzinskas medikamentinio aborto įteisinimą kritikuoja. Moteris liks su akušeriu ginekologu akisakin, su specialistu, bet kad jai padėti, kad išvengt tos krizės, kad išgelbėta būtų žmogaus gyvybė, reikalinga didesnė komanda ir čia nenumatyta ir iki šiol nebuvo numatyta.
specialistų konsultacija. Ministerija teigia, moteris turės būti supažindinamos ne tik su pačia procedūra ir galimomis jos komplikacijomis, bet informuotos ir apie socialinio darbuotojo ar psichologo pagalbą. Tačiau medikamentiniam abortui nepritarinti sako, nerima kelia ir medikų sąžinės laisvės užtikrinimas, nes lig šiol medicinos praktikos įstatymas suteikė galimybę gydytojams nedalyvauti chirurginio aborto atlikime. Mano kolegos kelia tą klausimą. Ar mes toliau galėsim tą nuostatą vadovautis, kad nebūtumėm priversti daryti dalykų, kurie yra ne pagal mūsų sąžinę. Vadovaujantis medicinos praktikos įstatymu, gydytojui suteikta teisė, jeigu paslaugos teikimas prieštarauja gydytojo moralinėms nuostatoms, neteikti tam tikros paslaugos. Vis dėlto, pasak ministerijos atstovės, gydytojui išrašius vaistinį preparatą, vaistininkas jį turės parduoti. Higienos instituto duomenimis 2021 metais buvo atlikta daugiau nei 2700 dirbtinių abortų. Pasaulis gedi futbolo karaliumi tituluojamo Pele. Nuo vėžio sukeltų komplikacijų futbolo legenda mirė vakar. Brazilo gedi visas pasaulis, užuojautą šeimai reiškia prisiminimais dalyjasi ne tik garsiausi futbolininkai, bet ir politikai, prezidentai. Brazilijos futbolo meka stadionas Maracanã nušvito aukso spalvomis, ištiestomis rankomis, išlydima dalelė futbolo istorijos, dalis Brazilijos istorijos. Gėlės, žvakės ir prisiminimai apie futbolo karalių. Daugybė žaidėjų Pelė buvo pavyzdžių. Jis padarė didelę įtaką Brazilijai ir pasauliui. Jis buvo čempionas ir įkvėpė savo šalį. Tai labai liūdnos naujienos. Jis buvo futbolo karalius. Netektis nepamatuojama. Pelė simbolizuoja aistrą futbolui, kurią tauta jaučia. Jis didžiausias mūsų autoritetas. Visi pradedantis futbolininkai, manau, svajoja būti kaip jis. Eidamas 83 metus, legendinis Brazilijos futbolininkas Pelė mirė vienoje San Paulo ligoninių. Su vėžio komplikacijomis kovojusi sporto ikona buvo apsupta šeimos. Dar prieš kelias dienas buvo pasirodžiusių pranešimų, kad viltis pamažu gesta, o artimieji ėmė atsisveikinti. Šiandien atsisveikina visas pasaulis, nuo futbolo bendruomenės iki garsiausių pasaulio politikų. Tai nebuvo tik futbolininkas. Brazilų žvaigždė Neymarą socialiniuose tinkluose rašo, prieš Pelę 10 buvo tik skaičius. Sakyčiau, kad prieš Pelę futbolas buvo tik sportas. Jis futbolą pavertė menu, pramoga. Pasaulio čempionu ką tik tapęs Lionelis Mesis tai ištarė ilsėkis ramybėje Pelė. O Cristiano Ronaldo paskyroje viso amžinasis karaliau. Pelė profesionalo karjerą pradėjo būdamas 15 ir pirmajame mače muždamas 4 įvarčius demonstravo, kad jo talentas neįlinis per 1200 įvarčių įmušęs. Tačiau kone visą karjerą Santos klube praleidęs futbolininkas pasaulį pribloškė 3 kart tapdamas pasaulio čempionu. To iki šiol nėra pavykę padaryti niekam kitam. Diena labai liūdna ir dar prieš pat naujuosius. Man šiandien kartas nuo karto iškrintantis lietus turi simbolinę reikšmę. Ypatingą prisiminimą ir susitikimą su Pelė brangina LRT žurnalistas Tautvydas Meškonis. Prieš 3 dešimtmečius Meškonis viename filmų festivalyje Monte Carle susitiko su legenda. Pelė buvo tarp garbės svečių. Pasitaikius akimirkai Meškonis priejo ir paprašė autografo. Toji akimirka liko įamžinta. Turime labai daug garsių lengvatlečių, boksininkų, krepšininkų, kurie buvo žvaigždėmis panašių laikų kaip ir Pelė. Tačiau tais laikais nebuvo iš esmės televizijos, mes tų sportininkų nematėme ir iš esmės apie juos dabar mažai kas žino. Dabar mes nuo ryto iki vakaro matome, kaip žaidžia Lionelis Mesis, kaip žaidžia Cristiano Ronaldas, kaip žaidžia Kylianas Mbappé, Neymaras, o jisai pagal savo garsumą, žinomumą jiems nenusileidžia, o kai kurios ko gero net ir lenkia. 1970 metais buvo atlikta apklausa įvairiuose pasaulio regionuose, tai 95% žmonių žinojo, kas yra Pelė. Tai tuo metu nebuvo nei tiesioginių televizijos transliacijų, televizijos buvo nespalvotos, laikraščiai irgi pasiekdavo skaitytojus tik tai po kelių dienų ir taip toliau ir panašiai. Tai įsivaizduokit, jeigu apie Pelė žinojo realiai visas pasaulis tuo metu žinojo, kas tai būtų per žvaigždė šiais laikais, kai yra socialiniai tinklai, tiesioginės televizijos transliacijos ir taip toliau. Pelė bus palaidotas antradienį, ten, kur praleido didžiąją karjeros dalį Santoso mieste.
Romos Laterano Šventojo Jono bazilikoje, svarbiausioje Romos katalikų bažnyčioje, kurioje stovi popiežiaus sostas, aukotos specialios mišios už popiežių emeritą Benediktą XVI. 95 buvusio pontifiko sveikata šiomis dienomis sparčiai pablogėjo, jį prižiūri medikai. Dabartinio popiežiaus Pranciškaus pirmtakas, kurio tikrasis vardas Josefas Ratzingeris, jau daug metų buvo silpnos sveikatos. Būtent ją kaip priežastį Benediktas įvardijo atsistatydindamas po 7 metus, 10 mėnesių ir 9 dienas trukusio jo pontifikato. Popiežius Pranciškus šią savaitę aplankęs Benediktą prašo ir toliau malda lydėti popiežių emeritą. O dabar eteryje dienos tema, vėliau dar matysite. Adelės ir Pauliaus Galaunių namuose muziejuje paroda pro menotyrininko objektyvą Pauliaus Galaunės fotografijos. Madride šiuolaikinio Lietuvos tekstilės meno paroda Duende. Labas vakaras. Paskutinėje šiemet dienos temoje ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė. Sveiki. Sveiki. Premjerė, jeigu reikėtų palyginti šiuos besibaigiančius metus su praėjusiais, ar yra šių metų privalumų prieš anuos? Turbūt, kad yra, nes vis dėlto manau, kad buvo tokių svarbių atradimų, kurie yra svarbus ilgalaikių požiūrių. Ir tie atradimai buvo galbūt net ir šiek tiek netikėti, kad pavyzdžiui yra galima greitai priimti sprendimus, kada yra reikalinga net tokiame, atrodo, daugiabalsiame būryje kaip Europos Sąjunga, kad galima rasti bendrus sutarimus transatlantiniame formate, kada yra reikalinga greitai reaguoti. Ir man atrodo, tai yra, na, tai yra kaip ir gera žinia, bet kita vertus, kai suprantam, kokia kaina tai atėjo ir dėl ko taip yra, tai aišku, kad privalumų rasti yra sunku. Lygiai taip pat kaip ir Lietuvoje. Susitarti dėl gynybos stiprinimo, dėl energetikos pokyčių ir dėl kai kurių kitų strateginių sprendimų buvo be galo lengva. Nors dar prieš 15 metų mes galbūt būtumėm diskutavę apie tai, su kuo čia kariausim ir kodėl reikia rinktis ginklus vietoj sviesto. Tai dabar atrodo, kad jau tų klausimų nėra, bet vėlgi tai, kad šitų klausimų nėra, atėjo ta kaina, kad Ukrainoje žūsta žmonės ir žūsta žmonės jau 8 metus. Bet net ir tokią kainą nepavyko pašalinti, na, vadinamosios trinties tarp skirtingų politinių jėgų. Ir tarkim, šiandien prezidentas Gitanas Nausėda, atsakinėdamas į skambučius, sakė, kad jam norėtųsi mažiau trinimos ir stumdymosi pečiais su vyriausybe. Ar jūs jaučiat tą trintį ir stumdymasi pečiais, kuris trukdo, o nepadeda? Na, man atrodo, kad nėra čia jokios kažkokios ypatingos trinties tada, kada visi dirba savo darbą pagal konstituciją. Tai prezidentūra ir prezidentas turi savo mandatą ir savo atsakomybės rytis vyriausybė, savo Seimą, savo atitinkamai. Ir kai visi dirba tą darbą, kurį jam numato ar jai numato konstitucija, tai tada, man atrodo, jokių trinčių nėra. Kiekvienų metų jūsų buvimo vyriausybės vadovė metų pabaigoje būna spekuliacijų, kad jau atsistatydinat arba tuoj atsistatydinsit. Su kuo tai gali būti susiję ir kiek yra pagristos tos spekuliacijos? Na, praėjusiais metais man atrodo, kad mes esame turbūt ir jūsų laidoje kalbėję apie tas aplinkybės, kurios buvo gruodžio mėnesį susijusios su baltarusiškomis trašomis ir kai aš rimtai svarščiau galimybę pasitraukti ir to neslėpiau, nes tiesiog buvo tiesus klausimas ir tiesus atsakymas. Iš ko atsiranda diskusijos kitomis aplinkybėmis, aš nežinau, bet čia galbūt taip pat kaip su tais perkrovimais vyriausybės, kur viskas nors bando kažką perkrauti, matyt reikia na, temos, apie kurią galima būtų kalbėti, aš taip tą vertinu kaip natūralų procesą ir jau jeigu priimsiu tokį sprendimą arba susiklostys tokios aplinkybės, kad Seimas manimi nebepasitikės, tai žinoma, kad tas bus viešai ir aišku. Tas perkrovimas jums apskritai yra nepriimtinas kaip politinio marketingo dalykas ir rūšis, kitaip tariant, pasiekti ar atsistatydinimo ministro, atleisti ministrą ir taip padidinti likusiųjų populiarumą? Klausimas, ar tai reiškia būtent tai, ką jūs sakote, tai nebūtinai ir greičiausiai ne, todėl kad yra konkrečios aplinkybės, kurios gali būti susijusios su konkrečiu ministru. Galiausiai koalicijos keičiasi,
Būna, kad partijos pasitraukia iš koalicijų, dėl to persiformatuoja. Būna, kad atšaukia koaliciją pati, pavyzdžiui, savo ministrą. Visokių dalykų būna. Kad viena ar kita partija nusprendžia, kad kažkas kitas turėtų būti, arba žmogus pats nutarė pasitraukti. Tai aš neturiu tokio sportinio rekordo siekio, kad pradėjau su šitą vyriausybę sudėtimi ir su ją noriu pabaigti. Taip, man atrodo, kad kuo ilgiau žmonės dirba, kuo daugiau jie yra toje kasdienybėje, tuo lengviau yra iš jų reikalauti rezultato, todėl kad na, jau tikrai jau nereikia nei kojų šildytis, nei ten su kažkuo apsiprasti, nei kažką sužinoti. Bet vėlgi, aš esu pakankama realistė ir suprantu, kad gyvenime dalykai keičiasi ir kartais susiklosto tokias aplinkybės, kurias tu tiesiog privalai priimti ir tu jas priimi. Kas galėtų būti tas dalykas, po kurio jūs pasakytumėte ministrui, kad ačiū už darbą, bet nuo kitos savaitės pabandysim be jūsų? Na, man atrodo, kad pagrindiniai dalykai yra tie, kurie yra susiję su interesais, etikos pažeidimais, tokiais, kurie yra tikri, o ne menami, arba galbūt kartais bandomi prisiūti ten, kur nebūtinai taip yra. Ir ta, aš irgi suprantu kaip politinio teatro dalį, bet pasilieku savo teisę taip pat vertinti aplinkybės taip, kaip man jos atrodo. Ir jas įsivertinus, jeigu man jos atrodytų nepriimtino, žinoma, kad aš tą ir pasakyčiau. Ar turit galvoj energetikos ministrą ir Ignitis ir tas akcijas, kurias jis tiesiog pamiršo deklaruoti? Na, tiesą sakant, mano vertinimas yra toks pats, kaip ir vyriausios tarnybinės etikos komisijos vertinimas. Mano nuomonė, tai visiškai nebuvo net hipotetiškai galima interesų konflikto situacija, ką beje komisija, manau, kad ir pasakė, nepradėjusi tyrių. Vyriausybė dirba be pakeitimų. Jūs paminėjote baltarusiškų trašų tranzitą. Vasarą buvo daug diskusijų apie Kaliningrado tranzitą. Kas jūsų manimu iš tikrųjų buvo problema, kurią vyriausybė galbūt galėjo spręsti kitaip per šios metus? Ne, aš manau, kad žinot, labai sunku kažką paimti ir išskirti. Turbūt kiekvieną kartą ir kiekvienas iš mūsų yra protingas po laiko. Tai jeigu mes kalbėsime apie tą... Pabūkim protingi po laiko. Jeigu kalbame apie Kaliningrado tranzito klausimą, matyt, kad kur buvo problema, tai problema buvo, kad na, mes neužkirtom kelio arba nepadarėm pakankamai, kad pradžioje viešuma ir visų pirma ne čia, o labiau galbūt vakaruose nepasigriebtų rusiškos propagandos naratyvo, kad kažkas neva kažkaip ėmė ir užblokavo Kaliningradą, kas nebuvo tiesa. Faktas tas, kad vėliau čia buvo daug diskusijų apie tai, kas čia kieno, kokius partnerius, na, paprastai visą laiką girdime ypatingai iš opozicijos, kad kažkokie partneriai labai yra nusivylę kažkokiu tai mūsų sprendimu ar kažkokiu veiksmu. Paprastai niekada partneriai to nepatvirtina patys ir yra priešingai. Bet žinoma, kada yra toksai, na, gana jautrus informacinis laukas, tai to tokio informacinio įvarčio prasileisti savo vartus vyriausybė neturėjo. Ar galėjo tam užkirsti kelią? Na, teoriškai galėjo. Praktiškai buvo galbūt šiokių tokių sunkumų, bet teoriškai tikrai galėjo. Partneriai Vokietijoje ir šių dienų, šio laikotarpio diskusijos dėl tikrų arba tariamų nesutarimų su Vokietija dėl jos brigados dislokavimo. Ar čia yra problema, kurią reikėtų spręsti, ar, kaip žmonės sako, nesprendžiama problema ir pati išsisprendžia. Tik čia nebūtinai per 20 minučių. Aš nemanau, kad čia yra problema, kuri gali pati išsispręsti. Na, nebent kas nors turi keistų lūkesčių, kad Rusija per karą Ukrainoje tiek nusilps, kad mums nebereikės rūpinti savo saugumu. Tai aš tikrai tokio optimizmo niekaip negaliu palaikyti ir nemanau, kad tai yra racionalu ir mums reikia siekti ir manau, kad mes esam visi sutarę, kad mes norime siekti maksimalaus mūsų partnerių buvimo Lietuvoje ir ne tik todėl, kad per 10 dienų ar per kiek laiko atvykti, jeigu kažkas vyksta, na, yra paprasčiau turbūt atrodo ant popieriaus, negu kad būna realybėje. Galiausiai karas Ukrainoje parodė, ką atranda išvaduotose teritorijose Ukrainos kariuomenė ir turbūt, kad apie tokias rizikas aš nenoriu net galvoti, nes tai yra Lietuvos žmonių saugumas. Kita vertus, tas didesnis buvimas čia yra ir atgrasymo veiksnys, kas mano supratimu yra lemiamas dalykas. Tai jeigu Lietuva yra pasirengusi investuoti, o jinai yra pasirengusi investuoti į maksimaliai kokybišką infrastruktūrą mūsų partneriams, tai manau, kad partneriai taip pat ne iš karto, ne toj pat, ne per mėnesį, ne per pusę metų, bet vis tiek turėtų palaikyti pakankamą
pakankamai aukštą ambiciją buvimo čia, todėl kad tai yra saugumo klausimas, tai yra Lietuvos saugumo klausimas. Ką Lietuva galėtų padaryti greičiau dėl to, kad garantuotų savo didesnį saugumą būtent tuo būdu? Tai Lietuva daro daug, nes juk mes esame viena iš tų valstybių, kurios jau pastaruosius keletą, 8 metų turbūt nuosekliai labai didino savo krašto saugumą, stiprino kariuomenę ir investavo ir šiais metais ir praėjusiais mūsų krašto apsaugos išlaidos, gynybos išlaidos yra jau virš NATO standartų ir tai yra neriba. Ir yra kitų projektų, kurie yra galbūt ne NATO procente, bet susiję su gynyba tokie kaip karinis mobilumas, kaip ta pati priimančiosios šalies parama. Tai Lietuva yra nusiteikusi daryti daug, bet kas yra svarbu? Svarbu yra, kad ir partnerių supratimas būtų ne tik teorinis, kad tai ne tik deklaracija, kad mes sakome, jog Rusija yra grėsmė. Šitą diskusiją baigės. Bet vis dėl to na, mes neturėtumėm tuo pačiu metu iliuzijos, kad kažkaip šita problema gali išsispręsti savaime kitaip, negu kad ir mūsų partneriam taip pat dedant pinigus ant stalo, stiprinant savo kariuomenę, atkuriant savo gynybos pramonės pajėgumus, kas yra, na, dabar matome, kokia didelė problema. Ir tą kryptim turim tiesiog visi dirbti ir dirbam. Kokios yra jūsų prognozės dėl kitų metų, nes kai kurie ekspertai sako, kad reikia rengti sunkmečių ir kad 23-ieji bus labai sunkus metai Lietuvos žmonėm? Na, vėlgi, reikia nuo kažko atsispirti ir, man atrodo, visada atsispiriam nuo tam tikro centrinio scenarijaus, kurį matome. Šiais metais irgi buvo galvojama, kad metų rezultatas bus prastesnis, negu kad dabar akivaizdžiai matome, kad jis bus. Finansų ministerija visiškai neseniai pagerino šių metų prognozes, nors dar metų viduryje jas buvo pabloginusi. Ateinantiem metam augimas, kuris yra prognozuojamas, yra labai nuosaikus. Ar jis gali virsti minusu? Gali. Gali techninė recesija būti dėl bazių dalykų. Bet ką aš tokiu atveju galiu pasakyti, kada mes dirbame tokio neapibrieštumo sąlygomis kaip dabar? Kad turim vis dėlto nuo kažko atsispirt, atsispiriam nuo centrinio scenarijaus, nėra taip, kad finansų ministerija, vyriausybė užsidėjusi rožinius akinius, o visos kitos institucijos mato kažkaip prašiau, gal aš sakyčiau, yra priešingai, mūsų toks požiūris yra nuosaikiausias lyginant su kitais prognozuotojais, ar situacija gali pasikeisti, gali būti kitaip, žinoma, kad gali būti, ką reikia daryti, reikia reaguoti, taip kaip buvo 20-aisiais metais, 21-aisiais metais, 22-aisiais šiais metais, kada aplinkybės diktuoja poreikį tikslinti biudžetą, priimti kažkokius papildomus sprendimus. Tas yra daroma ir dėl to yra susitariam. Ar jaučiate pakankamą opozicijos paramą, nes vis dėlto valdančioji dauguma yra pakankamai trapi, nuolat kyla diskusijų ir kad gali žlugti koalicija ir panašiai? Na vėlgi, pasižiūrėkim, kaip atrodo realus darbas Seime. Ne retorika, ne kažkokie galbūt kartais tokie specefektai, bet realus darbas Seime. Turbūt kaip anksčiau, taip ir dabar, 80 su viršum procentų sprendimų yra priimami bendru sutarimu. Taip, kartais būna tokių, sakyčiau, gal destrukcijos atveju, kai buvo sesijos pabaigoje su negalios reforma, kai partija, kuri ką tik pasakė, kad jį pritarė šitai reformai ir ją palaiko, išsitraukė korteles ir nebalsuoja už įstatymą, kuris tą reformą įgyvendina. Bet čia yra daugiau tokios galbūt politinės taktikos dalykai. Taip, yra klausimai, kuriais mes turbūt sunkiai sutarsim. Ir nereikia to tikėtis, nes tada vėl būtų viena tik tai partija su viena nuomonė ir nebūtų nuomonių įvairovės. Bet kiek tai buvo susiję su strateginiais klausimais, pačiais svarbiausiais mano nuomonė, šiais metais klausimais būtent gynyba, energetika, atsinaujinančios energetikos plėtra, tikrai to palaikymo Seime buvo pakankamai. Ir aš manau, kad yra už ką būti opozicijai taip pat ir dėkingiams. Nepavyksta priimti tų sprendimų, kuriuos eidama į parlamento rinkimų žadėjo konservatorių partnerė Laisvės partija. Ar čia matote grėsmę koalicijos skilimui? Na, apmaudu man yra dėl to, bet vėlgi, koalicijos skilimui grėsmė būtų, jeigu kažkaip koalicijos partneriai nuspręstų, jog čia yra labai didelė kaltė konservatorių partijos, kuri tų sprendimų savo programoje neturėjo. Nepaisant to, kad labai didelė dalis frakcijos, įskaitant mane pačią, tuos sprendimus palaiko, bet tai yra mano asmeninės nuostatos, kuriomis aš stengiuosi įtikinti ir kitus, bet nu, tikrai tikėtis, kad aš visus galiu įtikinti, turbūt būtų labai didelis savęs pervertinimas. Kas yra liūdniau šitoje situacijoje? Tai, kad yra partijų, kurios turi tai savo programoje.
ir kurios turi tai savo programoje ir na, už tai nebalsuoja. Va, čia, socialdemokratų partijos. Turbūt, kad visų pirma, nes tai yra labai didelis turbūt toksai na, netikėtumas, kuris galbūt nebuvo įskaičiuotas vertinant galimybę tokius įstatymus priimti. Yra ir pigios manipulacijos, kaip yra su kanapių dekriminalizavimu, kur, sakykime, politikai, kurie per rinkimus vaidina, kad jie važinėja autobusiuku ir rūko suktinę ir čia beveik bus taip kaip Amsterdame. Vėliau, kai klausimas yra rimtai svarstomas ir tai yra klausimas nelegalizavimo, o klausimas tiesiog atsakomybės formos pakeitimo, pradeda manipuliuoti, tikrai jau, sakyčiau, kad šlykščiai ir kalbėti apie kažkokią narkotikų mafiją ir kažkokius kitus piktavalių žmonės, kuriem neva tai valdančioji dauguma ar jos atskiri politikai tarnauja. Tai žinoma, kad tokiame fone nėra lengva tuos sprendimus priimti, bet kasgi sakė, kad bus lengva. Ačiū Jums už Jūsų laiką ir gerų ateinančių metų. Dėkui taip pat tokių ir žiūrintiems toliau panoramą. Iki. Galaunių namuose muziejuje paroda pro menotyrininko objektyvą Pauliaus Galaunės fotografijos. Pasak jos rengėjų, muziejininkas, grafikas ir pedagogas labai mėgęs fotografuoti, nors šiam vienam iš daugybės jo pomėgių laiko ir trūkdavo. Pauliaus Galaunės fotografijų paroda buvusiame šeimos valgomajame. Čia ir namuose muziejuje saugomos seniausios jo fotografijos, darytos prieš daugiau kaip šimtmetį. Tėčio mamos portretai, sesers puoštas autorėlis namuose. Galaunių namų muziejaus fototekoje daugiau kaip 2000 eksponatų, daugiausia nuotraukos. Apie 100 autorius Galaunė, jų autorystę nurodęs pas arba jo žmona Adelė. Apie pomėgį fotografuoti, kuriam kiek trūko laiko, Galaunė pasakojo viename interviu užsienio leidiniui. Greta profesinių įvairiausių veiklų, muziejininkystės, dailėtyros, dailės galų gale, greta jo pomėgių aistringų, kolekcionavimo, bibliofilijos, netgi žvejybos, atrandami ir dar vieną malonų laisvalaikio užsiėmimą fotografavimą. Pauliaus Galaunės fotografijose šeima, artimi bičiuliai, bažnyčios dažniausiai tos, kuriuose kunigavo jo brolis. Pirmą fotoaparatą studijuojant Rusijoje 20-ojo amžiaus pradžioje gimtadienio proga jam nupirkęs bičiulis. Parduotuvėje jam leidžia išsirinkti modelį. Toje pačioje parduotuvėje jis gauna ir trumpą fotografijos pradžiamokslį, kuriam parodoma, kaip išlaikyti, nustatyti išlaikymą, diafragmą ir tiek to, tų mokslų. Žodžiu, visa kita jis perėjo pats, matyt, užsidegė tuo pomėgiu, bet vėliau, aš kaip suprantu, Galaunę traukė labiau techninė fotografijos pusė. Pats Galaunė yra pasakojęs, kad fotoaparatų turėjo daug, keli saugoti. Didesnį laiką čia jau neperku karius. Labai brangintą fotoaparatą Leiką per karą teko parduoti. Kaip sakė pats, jis buvo pravalgytas. Parodos kuratorė sako, gali būti, kad Paulius Galaunė yra dar pusšimčio fotografijų saugomų muziejuje autorius. Tačiau kol kas tai tik spėjimai. Galaunės fotografijų, kuriuose jis įamžino architektūros, liaudės meno objektus, planuojama ieškoti ir kituose muziejuose. Madride atidaryta šiuolaikinio Lietuvos tekstilės meno paroda Duende. Ispaniškai Duende – tai ir namų kaukas augantis namus ir meno reiškinys, kuriuo apdovanojami tik išskirtiniai menininkai. Madrido Retiro parke esančioje Casa de Vacas parodo erdvėje 10 Lietuvos tekstilės menininkių ir grupės Baltos Skandys darbai. Parodos Madride organizatoriai ir viena kuratorių, Contour Art Gallery vadovė Vilma Mančianskaitė sako, apžiūrėjusi visas miesto galimas parodų erdves, pasirinko šią dėl išskirtinės jos architektūros ir vietos mieste. Labiausiai patiko būtent Casa de Vacas dėl savo vietos, dėl Retiro parko, dėl tokios traukos centro, kur praeina tikrai beveik visi turistai ir miestiečiai. Ir pati erdvė yra nepaprastai šviesi, yra daug langų, yra terasos išeiti aplinkui pastatą ir kažko netgi primena, kažkas joje man yra lietuviško ir tai, nežinau, Palangos kurhauzas ar kažkas, tokio truputėlį medžio, lengvumo ir tikrai nuostabi šviesi didelė erdvė. Parodos pavadinimui pasirinktas pavadinimas Duende dėl dviejopos žodžio reikšmės. Duende gali būti namų kaukas, kuris saugo 4 namų kampus, bet Federico Garcijos Lorkos aprašytose tekstuose Duende minimas kaip meno reiškinys. Tai yra toks reiškinys, kurio apdovanojamas toli gražu ne kiekvienas menininkas, bet jo kūriniai suvirpina
stipriausias klausytojų žiūrovų emocijas. Dažniausiai duende būdavo naudojama, kalbant apie koridą, apie flamenko. Mes šiuo atveju taip pat norime tokį tą junginį padaryti duendės, kas tai yra vis tik tas lietuvės menininkės. Pasak Vilmos Mačianskaitės, ji nesiekia parodoje atrinkti tik moterų menininkių kūrinius, tačiau visos parodos dalyvės – moterys. Parodoje yra anksčiau eksponuoti ir dar nerodyti menininkių darbai. O šis grafikas Laisvydės Šalčiūtės darbas ir mėnulis man pasakė, sukurtas specialiai šiai parodai. O ši menininkių grupės Baltos Kandys interaktyvi instaliacija Suktinis tarsi apjungia visą parodą į bendrą pasakojimą – gyvenimo ratą. Išeinant iš parodos yra šitas Baltų Kandžių kinetinė instaliacija Suktinis, kuris irgi simbolizuoja tokį ir gyvenimo ratą ir to pačiu šokį. Jis gali būti tiek flamenko, tiek sufijų šokį primenantis, tiek lietuviškas tradicijas atspindintis kūrinys. Lietuvos tekstilės meno paroda Duende Madride veiks iki sausio pabaigos. Gintarė Grįžtaitė tęsia panoramos su sporto naujienomis, o portale LRT LT Beno Gerdžiūno pasakojimas iš Ukrainos apie Kyivo kasdienybę raketų apsuptyje. Gero likusio vakaro. Labas vakaras. Nerimas Vaidoto Žalos komandoje išsklaidyti.